Rytą metimas iš toli ir 3 taškai. Būti čia geras 2 prieš 2, džiaugys jo perdavimas Glazdaičiui ir 5 sekundės iki atakos pabaigos ir pražanga bei 2 taškai. Gražina kamuolį dabar. Aikštės šeimininkai džiaugys, jo prasiveržimas labai geras perdavimas Rokui Nikitinui. 2. Svarbi figūra aikštėje. Džiaugys po krepšiu. Oi. Pirma kamuolį šansas Šilutei vėl po ilgos pertraukos išsiveržti į priekį. Džiaugys 2 taškai. Geras Franklinas. Ramanauskas. Justas Vazalis iki galo, sudėtingas metimas. O čia Andrius Globys brūksta į priekį. Po 20 savo buvusią komandą. Gaidys labai sudėtingas jo metimas. Vagia kamuolį Dovydas Rimkus, bėga į greitą ataką, geras metimas. Jau yra pasirodęs aikštėje, dabar vos neperima kamuolio. Rytis Juknevičius, jis yra, kaip jau sakiau, žmogus galintis labai gerai sužaisti tokiose.